tikrųjų norėtųsi pasveikinti visą Fašiulį organizaciją. Remėjus ir, aišku, miestą, fanus, tie, kurie penktadienio vakarą nepatingėjo, atėjo mus palaikyti. O savo ruoštų komanda norėjo padovanoti jiems šventę. Norėjo emociją panuoti, aš manau, kad jie tą padarė. Ir galvoju, kad su kaupu. Ir aišku, visos liaupsės yra vaikina, yra komandai. Ir manau, kad kai kur didelių moralinių jėgų dėka buvo išplėšti 3 taškai prieš be galo stiprų varžovą su stipriais žaidėjais ir su stipriu trenerių štabu. Tai čia taip įsivažiuot trumpai. Pergalė, aišku, yra pergalė, daug gerų dalykų, bet dar kartais pasitaiko ir tų klaidelių, ir tokių grubesnių klaidelių. Tai yra tos jaunos komandos sindromas, tie žaidėjai tobulėja ir klysdami geriausiai tobulėja, ar kur slypi būtent tų detalių kartais, kuomet nepavyksta išpildyti? Mes norim tobulėti, mes norim augti su kiekvienom rungtynėm. Mes esam A lygos debiutantai, mum kiekvienos rungtynės yra šventė, kiekvienos rungtynės mums yra egzaminas. O tam egzaminui mes ruošiamės visą savaitę. Taip, kad, žinoma, patenkiam maksimalį informacijos vaikinam apie priešininką. Žinom tai, kad riteriai dabar perėjo į senesnę taktinį įsidėstymą. Ir paskutinės rungtynės, aišku, su džiugu 4-1 pergalė. Ir sunkiai ruošiamės tom rungtynėm. Žinom jų stipriasias ir silpnasias vietas. Pirmas kėlinys, aišku, prasidėjo praleistas įvartis, ankstyvas, bet tas praleistas įvartis mus neišmušė iš vėžių. Išlyginom, įsiveržėm į priekį, antram kėlinį reikėjo kentėti. Pelnėm greitą įvartį, galbūt šiek tiek nusprendėm atsitraukti, išsitraukti priešininką, daugiau jų įsitraukti savo pusę, tam, kad atsiverstų erdvės, progas ir turint priekoje ganėtinai greitų žaidėjus norėjom tos tas erdvės išnaudo, ko pasiekoje Deividas pelnė savo antrą įvartį. Tai vat užsiminėt apie Deividą, ten ar jam viskas gerai, nes buvo skriaudžiamas ir žinant tai, kad visai nesenai traumą buvo patyręs ir apskritai, kaip jį vertintumėt paskutiniu metu, atrodo žvėriškai ir prieš Panevėžį ir šiandien? Aš norėčiau vertinti visą komandą, nenoriu kažko tai išskirti, taip, tiem įvarčiam dirbo visa komanda. O jau, kaip pasakyti, višnaitė nuo torto Deividas nuraškė. Taip, kad, žinot, ir vienas žmogus yra svarbi komandos dalis. Bet vienas žmogus niekada nebus komanda. Tai yra komandos nuopelnas. Ir be galo džiaugiuosi už vyrus, už jų atsidavimą, už jų taktinę brandą šiandienos rungtynėse. Bet vėlgi, mes negalim pult į jokią euforiją. Tai yra tik tai, jeigu neklystų 19 turas, taip kad dar prieš akį daug rungtynių. Ir jeigu mes kažkur tai tik tai sumažinsim savo reikalavimus, o futbolas yra toks negailestingas. Na ir pabaigai, matėt visokius riterius. Šiemet jau realiai 3 trenerius jie turėjo. Prieš jų žaidžiant sezono pradžia buvo vienokia, po to sezono vidurys buvo kitokia, dabar naujas treneris. Keičiasi tas riterių vaizdas su kiekvienom rungtynėm, kuomet sutinkate juos? Su kiekvienu treneriu jie vis dar, kuo toliau, tuo labiau stipresni darosi.